Superherojus. Vaidina Dreikas Belas, Sara Paxton, Kristoferis McDonaldas, Kevinas Hartas, Brentas Spineris, Jeffrey Tamboras, Rainas Hansenas, Regina Hall, Marion Ross, Robertas Haisas, Robertas Joyus. Taip pat vaidina Pamela Anderson ir Leslie Nielsenas. Scenarijaus autorius ir režisierius Craigas Mazinas. Kas aš esu? Tikrai nori žinoti? Niekas. Baisiau negu niekas. Aš esu tas vaikinas. Ei, stokit! Mano gyvenimo istorija skirta neskysta blaužiams. Ačiū. Bet kaip ir kiekviena pasakojimo verta istorija, jie apie mergaitę. Ne ta. Abejoju, ar tai mergaitė? Ne. Jie apie štai tą mergaitę. Jill Johnson. Mylėjau ją nuo neatmenamų laikų, tačiau jį kažin ar žino, kas aš toks esu. Sveikas, Rikai, eik čia, užėmiau vietą. Perskaminsiu, viso geriausia. Na, kaip tu? Sveikas, Trejau, bičios, ta ekskursija mane veža. Tuoj pamatysim tokių dalykėlių, kad apsišyka aukštėlnikas. Aha, aha, o ką aš sakiau? Gal turi C elemento, gal AA? Turi naują Sony grotuvą, Wi-Fi, apsilaižysi. Ei, pamirški, žiūrėk, ką parodysiu. Jei tave net nežiūri. Jei tik galėčiau jai išsakyti savo jausmus. Rikai, juk sakiau, tau su Jill nieko neišeis. Rimtai, draugauja su populiaria hebra, svetimų neprisileidžia. Baig su tom savo hebrom, jų nėra. Kaip tai nėra, apsižvalgiai, Krikai. Sportininkai, lopai, emo, rodo, branduoto snukio draugija, seksualiniai grobuonis. Aišku, dar reiko daužytojai. Kas? Čia nauji. Koks skirtumas? Mes turim savo hebrą, tu ir aš. Ačiū, Trejau, tu pats geriausias. Nori? Ne. Taip, tik tu ir aš. Mes du prieš visą pasaulį. Šiandien gerai atrodai, gražiai šukuosena. Žiūrėk, kokią bjaurybę parsisinčiu, tik niekam nesakyk. Sveiki atvykę į Amalgamą. Aš esu daktaras Romas, tyrinėjimų departamento vadovas. Čia mes kuriame ateitį. Tuoj parodysiu jums mūsų karūnos brangakmenį, Amalgamos genetikos laboratoriją. Ateikit, tyrinėkite. Ei, Rikai, žiūrėk. Visi mūsų gyvūnai yra genetinės inžinerijos produktas. Ir kiekvienas. Kokie tu gražiu. Labas, paukšteliu, labutis.
Graži papuga, ar ne? Taip, tikrai. Nufotografuosiu mokyklos laikraštį. Tik dvi taisyklės, nešerkite gyvūnų ir nenaudokite blykstės. Kai kurie mūsų genetiškai pakeisti gyvūnai jautrų šviesai. Nuskrido. Ko reikia, vėpla? Duok jam lensai, duok. Atstok nuo jo. Dar ko. Ar kas atsitiko lensai? Ne, nieko, dėdė Lu. Pone Landersai. Mokiniai, čia ponas Landersas, mokslininkas, vizionierius ir Amalgamos generalinis direktorius. Na, dabar aš tik verslininkas. Mokslo ateitis priklauso jums. Linkiu smagios ekskursijos. Ar viskas gerai? Taip, čia tik sveikas atsikosėjimas krauju. Rikas Raikeris. Ar nebūsi Bleino ir Džiulijos Raikerių sūnus? Taip, aš. Puikus žmonės, kaip jiems sekasi. Jie tragiškai mirė prieš 9 metus. O šiaip viskas gerai? Taip, ačiū. Dabar gyvenu pas dėdį ir tetą. Na, atrodo, labai savas vaikinas. Tikėkimės, kad ir tu nebūsi žiauriai nužudytas. Per tave apsikvailinau. Kitą kartą pamokysiu rimčiau. Šaunuolis Lensai. Mūsų darbas su gyvūnais padėjo sukurti naujus antibiotikus, pažangius pesticidus ir galingiausius naujus feromonus, kurie skatina gyvūnus poruotis. Tas junginys vadinasi H2O9, tai stiprus seksualinis prievilas. Vieno lašo užtenka sujaudinti bet kokį gyvūną. Žadam jį naudoti nykstančių rūšių, populiacijai didinti. Ypatingas ir dažnai regimai nesvarbus dalykas. Labai daug tikimės iš lomžirgių tyrinėjimų. Pavyzdžiui, šį lomžirgį dengia kietas šarvuotas egzoskeletas ginantis nuo priešų. O šį lomžirgių rūšis pagal savo dydį yra nepaprastai stipri. Jie gali pakelti didžiulį svorį, sunkesnį negu pats kūnas. Visų trijų rūšių DNR sušvirkštėms 7 genetiškai patobulintiems superlomžirgiams. Bet čia tik 6. Na, vienas prapuolęs lomžirgis man nuotaikos nesugadins. Praeitą mėnesį 6 tigrų netekau. Čia mes laikome savo bandą. Darykit ką nors. Tuoj pat, tik paleisiu YouTube. Šit kaip, kągi suprantu. Ačiū už skambutį. Skambino mokyklos direktoriai Rikas pabėgo iš klasės ekskursijos. Po šitiek tavo tėviškų pastangų jis vis tiek nesusitvarkė. Kaip manai, dėl ko, Albertai? Nežinau, Lusilė, išmokiau jį visko, kad turi išmanyti tikras vyras. Po šitiek santokos metų galiu pasakyti, kad esi geras vyras. Viskas kaip ir kadaise. Aišku, tu susenai. Tavo plaukai pražylo. Tavo paakiuose vištos kajelės susimėtė. Pasisiuo trunka visą valandą. Tavo šlaunis kaip antikaitusio šaligatvio išdrabstyta varškyje. O tavo penis visada buvo mažiukas. Bet koks skirtumas, jei tu įsimylėjęs? Riekai, jau nerimavom, kur prapuoliai. Labai vėlu. Pačiu laiku parėjai, tavo teta jaudinosi. Iš ryto gali mėgoti kiek telpa, bet nepamiršk pašerti žuvyčių. Šaunuolis. Nežinau, šiandien jis kaip nesavas. Paauglystė. Pasikalbėsiu su juo. Sunki diena, ką? Nemeluosiu, brendimo laikotarpis jaunuolį klaikiai vargina. Ši knyga paaiškins, kas nutinka.
Nuotaikų šuorai, kūnas tinsta, o kartą per mėnesį kraujuosi iš makšties. Gal čia ne ta knyga? Svarbiausia, kad stovi ties suaugusio gyvenimo slinkščiu. Imk, išgerk. Ak, tie vyriški ritualai. Šiandien pirmą kartą išgersi alaus, rytoj tave apipjaustysim. Netenku kantrybės, daktarės Stromai. O nemalonėkit palaukti kelias minutės. Aš to egomanijako jau prisilaukiau. Mes esam direktorių taryba. Mūsų laikas brangus, netoks brangus kaip mano ponia Karlsonai. Mato, sergu nepagydoma liga. Kovoju su jie jau daug metų, tačiau liga nualino mano organus. Šią akimirką man gyventi liko viena valanda. Pirkau per išpardavimą. Ponai, jeigu jūs pasiruošę, leiskit parodyti jums ateitį. Kas čia per velnės? Naujovė. Ačiū. Ji išgelbės ne tik mano, bet ir kompanijos gyvybę. Per ilgai melžėme pelną iš tablečių ir adatų dūrių didysis prizas – vaistas nuo visko. Šis prietaisas gali pakeisti DNR ir gražinti kūnui idealią sveikatą. Išprotėjau. Ne, bepročiams girdisi balsai, jie kalbasi su katėmis ir draugauja su Paulo Abdul. Aš neišprotėjau. Aš vizionierius. Ponia, ponia, mašina dar nėra išbandyta iki galo, jei kas nors atsitiktų, paleiskit mašiną. Taip, ponia. Plazmos lygis pastovus, genetinės modifikacijos optimalaus lygio. Ponia, branduolys kaista. Reikia išjungti. Ar suveikė? Labai apgailestauju. Kągi, kągi, man bus be galo smagu valdyti kompaniją be jūsų skersai kelio. Leiskit. Paleiskit mane. Ponai, pribrendo laikas keisti personalą. Ne, pasitraukit. Paleiskit. Ar ilgai mėgojau? 5 dienas. Lomžirgio įkandimas. Skauda galva, turiu slogą. Man rūpi, kas atsitiko Britni. Įkando vabalas. Ar tau skauda? Ne. Ar esi turėjęs lytinių santykių? Taip. Nemeluok. Nemeluoju. Man gali sakyti tiesą, aš gydytojas. Na gerai, aš nekaltas. Eik tu šikt, liurbis. Rikai, aš žinau atsakymą, neieškok manęs. Pats tave susirasiu. Palauk. Profix 5016 pridėjo tave prie savo draugų Facebook'e. Tėti. Maniau, kad tu gyvensi amžinai.
Пусречей рекой. Твой этой, ну. Paesičio gimnazija. Mokslo mugė. Prašau dėmesio. Mums labai malonu, kad teisėjauti sutiko garsiausias pasaulio mokslininkas, Paesičio universiteto profesorius, kuris tyrinėja labai retą elementą serilijų. Didžiuojasi pristatydama daktarą Stephena Hawkingą. Ačiū šiltus sveikinimus. Aš sergu paralyžiuojančią ligą, negaliu vaikščioti, kalbu tik kompiuterio pagalba. Tačiau nenusimenu, nes esu apdovanota žiniomis. Tai melas. Apie savižudybę galvoju kasdien, bet jūs galite gyventi laimingi. Jūs galite vaikščioti, kalbėtis, pati šluostoti subinę ir dar mariu sekso. Aš sekso neragavau daugybę metų. Mano seselė lesbietė ir neiš karštųjų. Gal kas nori apkaušti? Atsinešiau hašo. Tas baltas vaikinas su dredais, jis žino, apie ką kalbu. Kas nori? Kas? Suskiai. Žiūrė, kur eini, kaip sulėtinta, aš šūdžiau. Eik pas jam, mulki. Pasakyk, jei ką jauti. Tai jis metė. Užmušiu. Lensai liaukis. Mošk, mošk, mošk. O, galais. Nieko savo. Lipk. Kaip auginti bites žudikės? Šūdas. Šūdas, šūdas, šūdas. Šūdas. Traukis iš kelio, stabdžiai neveikia. Traukis. Saugokis. Kaip tu? Negali būti išgelbėjai močiutėj gyvybę. Nuostabu. Gal, jei nebūčiau pastūmęs, jį būtų žuvusi. Gali savim didžiuotis? Tu tikras didvyris? Atsiprašau.
Nu štai, be galo malonu, kad padedi man prie jau. Nieko tokio, vis tiek laukiu ryko. Dieve mano, kaip tu tai padarei? Lengviau negu atrodo. Ką žino? Sakyk, aš čia dedasi. Aš jis tas dedasi, bet pažadėkit saugot paslaptį. Man atrodo, kad turiu supergalių. Man sunku patikėti. O jeigu šitaip, gali smūgiuoti kiek nori kartų, bet lažinuosi $100, kad nepataikysi nie karto. Lengvas uždarbis. Ką dar moki? Nežinau, man įkando lomžirgis. Kai kurių lomžirgių kūnas šarvuotas. Įdomu, ar mano oda irgi... Gerai, kad suveikė. Tu turi super galių, būsim viena komanda, išgarsėsim, praturtėsim. Nepamiršk ir mergų. Nebus jokio šlovės ir mergų. Aš nieko neprašiau. Noriu būti toks kaip visi. Tėvai tau norėjo ne to. Tu man ne tėvas. Bet aš tave myliu taip, kaip tėvas mylėjo, tikiu tavim taip, kaip tėvas. Gulėjau su tavo motina, kaip ir tavo tėvas gulėjo. Tu niekada manęs nesupratai. Niekada. Tau tėvai norėjo ne to. Koks šaunus spektaklis. Na, Rikai, ar patiko opera? Sūnau, kodėl nusiminiai? Taip neteisinga. Jie nieko neturi. Aš noriu viską pakeisti. Ir pakeisi. Kada nors, Rikai, žmonės į tave žiūrės kaip į didvyrį. Kai išaušta diena, ar būsi pasiruošęs? Atiduok piniginę. Ir tą. Žmonės į tave žiūrės kaip į didvyrį. Kai išaušta diena, ar būsi pasiruošęs? Rikai! Rikai, maldauju. Tėti. O, Rikai. Aš mirštu. Ne. Nesirūpink, mano brolis Albertas tave priklaus. Rikai, dabar visi pinigai tavo. Parduok tokios mažytės kompanijos Google akcijas, vis tiek bevertės. Viską investuok į Enroną. Rikai, turiu tau kai ką atiduoti. Įkišk ranką į mano kišenę. Ne tą kišenę. Ta žiedas priklausė mano tėvui ir tavo tėvui. Būk jo vertas, Rikai. Pasitik savo. Likimą. Tėti. Aš ne superherojus. Aš niekas. Kaip tu? Girdėjai? Šlikštinė, dėkinga merkšė, visai kaip tavo motina. Kas čia? Mano motina. Klausyk dėl to, kas iš ryto buvo mokykloje. Tu mus baisiai išgąsdinai. Man dabar tikrai labai sunku. Ir man. Tėvai nori, kad stočiau koledžą, bet aš noriu tapti šokėja. Aš tavim tikiu. Tikrai tiki? Kad tik Lensas tikėtų. Nežinau, ar jis tikrai man skirtas. O gal draugauju su juo tyčia, kad užsintinčiau tėvą? Jis prie manęs neprileidžia jokio vaikino, aptvėrė mūsų elektrinę tvorą. Na, dar pažiūrėsim, nuo likimą juk nepabėgsi, ar ne? Taip. Jill, važiuojam. Gražus ratai. Gal kada nors pakviesi pasivažinėti savo mašiną?
Yeah. Taip. Yeah, definitely. Būtinai. O. Meilės paukštyčiai. Nebrangus automobilis. Kiek ketinate išleisti? $300. 83 Nissan, šūdo krūva. Rikai, čia profesorius Ksavija. Tavo galios stiprėja, bet tu negali jų valdyti. Svarbu, kad tu, tapdama superhe, mokykis skraidyti. Saugok subi, apsižergė stiklinį stalą. Dvi mergos. Viena taurė. Žinai, ką reikia daryti. Reikia paskolos automobiliui. Neturėtų ilgai trukti. Palauksiu čia. Peržiūrėjau jūsų prašymą, ponė Raikeri, bet jūs neturite darbo, kredito istorijos. Bijau, kad teks atsakyti. O kas čia? Neturi darbo, neturi kredito, jokių problemų, tai buvo praeitą mėnesį. Neturi darbo, neturi kredito, apsišikniukščiasta akcija buvo labai populiari. Klausykit, man reikia nusipirkti mašiną. Ponė Raikeri, atvirai, jūs pats baisiausias mūsų klientas. Ačiū už paskolą, ponė Thompsonai. Jis geras berniukas, galbūt galima ką nors padaryti. Ponė, klyno zulinimas po stalu mano nuomonės nepakeis. Aš jums klyno nezulinu. Man labai reikia mašinos. Nesuprantu, kodėl tai mano rūpestis. Nejudėt visiems gult ant žemės. Pasilenk. Ponė, girdėjot? Greičiau. Aš irgi eidamas susipainiau. Ačiū. Idiotas leidė išnešti mūsų pinigus. Nesuprantu, kodėl tai mano problema. Praleiskit, praleiskit. Ačiū Dievui, jau išsigandau, kad atsitiko kažkokia nelaimė. Ten tokia senuka nušovė. Dėdė Albertai, kvipuok. Negaliu, atsiklopė ant kiaušinių. Oi, atsiprašau. Rikai, klausykis. Kartu su didelė gale ateina ir didelė atsakomybė. Norėjau pasakyti mergos, bet tai nori iki gyvenimo pabaigos likti nekaltas. Dėdė Albertai, kiaušiai. Labai gerai. Perspėjimas. Ponė Landersai. Plazmos lygis normalus. Ponė. Reikia. Reikia paslėpti lavoną. Okay. Gerai, aš vėliau užeisiu. Aš tikėjausi išgirdusi. Dėl visko kaltas aš. Ir kai tas plėšikas buvo ginkluotas, tu nieko negalėjai padaryti. Galėjau jį sulaikyti, kol jis dar nebuvo nušovęs dėdės. Rikas Raikeris, tai? Daktaras Vidbis. Kokie rūpešiai atvedė? Mano dėdė? Dėdė jūs atvežė? Ne, jis sunkiai sužeistas. Kągi, tada jam nereikėjo sėsti už vairo. Dabar jums leidus, turiu apžiūrėti krūtis. Daktarė, sakykit, ar mano dėdė išgyvens? Na, galvos negaldau, bet jei norit lažintis, tai po savaitės bus negyvas. Dieve mano, nieko tokio, tai normali emocinė reakcija, bet tuo jūs apraminsiu.
Prašau, švarus darbas. Tai jūsų viena. Žinau. Iš pradžių tėvai, dabar vėl. Aš viską sugadinu. Taip, tavo gyvenimas tai liudija. Tačiau dėdė tavim tikėjo, tikiu ir aš. Niekada nevėlu tapti tokiu žmogum, kokiu tau lemta. Rikai. Rikai. Labas, Rikai. Kas tu ir iš kur žinai mano vardą? Aš ekstrasensas. Įrodyk. Sugalvok skaičių nuo 1 to 1 milijono, aš atspėsiu. 9. Negarsiai, dundukas. Klausyk, ką sakau, kvailas kalės vaikė. Aš esu profesorius Ksavie, čia mano mokykla. Padedu žmonėms turintiems ypatingų galių, kaip tu. Ksavie mokykla talentingiems, nezietiškos kilmės jaunuoliams. Čia studentai mokosi pažaboti savo neįtikėtinus talentus ir panaudoti juos bendram labui. Turim vaikų einančių keurai sienas. Ir manančių, kad jie gali eiti keurai sienas. Kai kurie veidai galbūt pažįstami, pavyzdžiui, Ernio. Yra ir daugiau mutantų, apie kuriuos veikiausiai nesigirdėjęs, pavyzdžiui, Čiaudalius. Dauguma mokinių jau gimė turėdami ypatingų galių, kiti jų įgijo vėliau kaip tu. Ir čia, taip tai jis. Kai jis atėjo į mokyklą, svėrė vos 60 kg. Prisiriję steroidų padarysi bet ką. Mesk tabletes, Barį. Kodėl atvedė mane čia? Nes turi galimybę tapti geriausiu. Bet aš net skraidyti nemoku. Rikai, kai suprasi tikrąją didvyriškumo prigimtį, tu nuskrisi. Tačiau iš pradžių atskleisiu paslaptį, kaip tampama superherojumi. Ei, Audra, ar nebūsi priaugusi svorio? Profesoriau, kokia ta paslaptis? Matai, Ksavie, ot velnės. Gal paaiškinsi, kodėl radau ją tavo spintoje? Pupuliuk, aš nieko nematau. A, tu nematai. Nematoma mergina? Matyt, kažkur persišvečia, jei sugebėtum tenkinti savo žmonių poreikius, tau šito nebūtų atsitikę. Nieko ji nedarė, nupakus merga, tuoj nuplaksiu subinę, kad daugiau tokios nepagarbos negirdėčiau. Įsivaizdini? O šitai patinka? Nematoma kiekšiukė. Koks skirtumas, aš išeinu. Kaip tu galėjai tai padaryti man? Savo vaikams? Naujagimiui kūdikiui? Iš kur aš galiu žinoti, ar vaikas mano? Nes jis sugeba štai ką. Eik tu savo, dabar jau nebesužinosiu, kaip tapti superherojumi. Nori sužinoti paslaptį? Ateik arčiau. Pasisiuk kostiumą, vaila makaulė. Prisiekiu dievų, tie mokiniai kasmet vis bukyn ir bukyn. Kostiumas? Rikai, tu... Dieve mano. Po galais. Tu kaip tikras superherojus. Kokia graži kaukė. O kaip su jai kvepuot? Pasakyk, ką nors. Reikia kažkaip palikti skylę orui. Tu gal geriau. Tas audinys permatomas, tikiuosi. Žinai, ką pasakysiu, Rikai? Čia tai geras. Aš sužavėtas smarkiai. Ei, čia mano vieta. Sėdi ant mano pabaisos. Pasitrauk. Pasiprašau. Ką čia iš vis veikia? Saugau miestą. Tai mano darbas. Tad jei nepasitrauksi, teks pasislinkti. Gerai, sėsk. Gerai, gerai. Aš ilgai taip tupėti negaliu, aš irgi. Ko tu vardu? Johnny Stormas? Laumžirgis. Kokia tavo galia? Ką aš galiu? Atsitrauk.
Ugnies. Oho. Aide, go. Nešk anklodę greičiau. Jergutėliau. Nepadeda. Nešk gesintuvą. Baik, tu idiotė, liaukis. Tau galvoj negerai. Benzinas. Atsiprašau, aš netyčia. Rikai, kai suprasi tikrąją didvyriškumo prigimtį, tu nuskrysi. Velnės. Paslaptingas žmogus sučiupo rankinių vagį. Kuo jis vardu? Žmogus vabalas? Žalėsi žmogeliukas, lomžirgis gėjus, lomžirgis ar gaidys. Tas lomžirgis, jis net nedidvyris, jis net skraidyti nesugeba. Lomžirgis net neskraido. Aš moku skraidyti. O ką? Aš galiu skristi. Aš galiu. Aš galiu skristi. Ką tik pranešta, Tomas Krūzas negyvas. Stromai, ar turit mano tyrimo atsakymus? Bijau, kad norėdamas išgyventi, turėsit kasdieną žudyti po žmogų. Nebent pavyktų gauti serilijumo. Apsidairykit. Universitete svečiuojasi Hawkingas, genijus studijuoja serilijumą. Hawkingo laboratorija, fizikos fakultete, galiu ten nueit, pavoksit serilijumą? Ne, ne, aš. Galbūt kažkas mano viduje, tas kažkas nori likti gyvas, bet kokią kainą. Dėl nesijakė pateko šūkė. Akies stiklas. Skauda? Aišku, skauda. Palaikykit vokus pirštais. Pirštais laikykit vokus. Dviem pirštais. O pirštai švarus? Dabar pavartykit akies obolio. Vartau. Iškapstykit kitus stiklo gavalo. Gal iš proto išsikraustėt? Atsinešiu pincetą. Skaitykit apie lomžirgį. Didžiausias didvyris pasaulyje. Lomžirgis vėl kerta. Dėkingas miestas sveikina naują didvyrį. Sumokėsime už lomžirgį nuotraukas. Ne, tu manęs paklausai, kad straipsnis gulėtų ant stalo arba drožk iš darbo. O tu kas toks? Norėjau pasiteirauti, ar neturite darbo, kaip tu drįsti čia ateiti ir prašyti darbo, aš vyriausias redaktorius. Aš pažįstu Veneros merą. Mesai neįmato ateitį. Atsiprašom, šalia mūsų yra psichikos ligoninė. Blogo žinios, vadė, negaunam lomžirgio nuotraukų. Po galais. Jų reikėjo rytojui. O šitos tinka? Oho. Galima pamanyti, kad tu tas lomžirgis. Ne, ne, ne. Žiūrėkit. Čia tai fotografija. Ką tik išgirdau, Empire universitete policija su kažko susirėmė. Mums reikia nuotraukų. Vaikia, varyk. Kuris dingo? Čia policijos vadas, pastatas, apsuptas. Išeikit pakeltomis rankomis. Čia dabar kas? Aš esu smėlio laikrodis. Išmušė jūsų valanda. Prasmiška priešintis. Kausios iki paskutinio todusio. Aš kaip smėlio grūdelis, nepailstantis ir negailestingas. Blogis niekada netriumfuoja, smėlio laikrodį. Sumokėsiu už savo nusikaltimus. Teisybė nuo... Stop! Liaukitės. Kas tau, viskas gerai? Ne. Titano ašmenis. Jie kerta deimantus kiaurai. Kad neturiu nieko deimantinio.
Norėčiau pabūti dar Lomžirgė, bet neturiu laiko. Titano ašmenis. Panašu, kažkas surado tavo silpnybę. Mano silpnybė ne ta. Oi, atsiprašau, pamiršau. Tavo silpnybė ta, kad nemokė skraidyti. Gal praverstų partneris? Man pagalbos nereikia. Susitvarkysiu ir pats. Ji tau labai brangi, ar ne? Ką? Oi, ne, ji draugauja su kitu. Gal taip ir geriau. Galų galėjo būti Laumžirgio mergina pavojinga. Nebežinau, ką darau, teta Liusilė. Aš ją myliu. Tai parodyk. Nepamiršk, kad norėdami įskaudinti tave, priešai puls brangiausių žmonės. Saugok tuos, kuriuos myli. Nežinau, kas tas Lomžirgis, bet vaikinas prisidirbo. Mums nereikia vadinamojų superherojų. Empire City reikia daugiau policijos ir padavėjų plikais papais. Jill. Rikai, girdėjau, kad dalyvauja atrankoje, tai labai gražios. Dieve, kaip tu man padedi? Kodėl Lensas negali būti kaip tu? Tu man kažko nesakai, tiesa. Slepi paslaptį. Giliai savo širdyje. Na, aš... Saugok savo paslaptį, Rikai. Bičias, tu tikras superherojus. Kartą per mėnesį kraujuosi iš makšties. Aš... Nieko. Nieko? Kągi, tada eisiu. Tu geras draugas. Ateik čia, pupa. O, šūdas. O, gatvė, šūdo veniu. Ateik, papyt. Dieve, kaip skauda. Liaukis gana. Palauk. Kur tu? Tau už nugaros. Tu man gyvybę išgelbėjai. Kaip tau atsidėkoti? Pavojinga, prieš naudodamiesi įrangą išjungėte elektros srovę. Seriliumas, mirties mašinų gamintojas, namudinė versija. Panašu, kad planuoja masinės žudynės, gal reikia pagalbos? Savaržėlė. Viso mirčių. Tikėtina gyvenimo trukmė, nemirtingumas.
Aš tokia laiminga, kad tu ir tavo vaikinas švęsite padėkos dieną su mumis. Žinoma, teta Liusilė, tau dabar reikia paramos. Tai, kas rytą ilgiuosi savo Alberto. Ir 50 santokos metų ryšys labai sustiprėja. Kad man tektų pažinti tokią meilę. Dar pažinsi, mėloji. Tai reikia klausyti savo širdies. Tas ir sunkiausia, nežinau, ar sugebėsiu. Jill, jei pati savim nepasitikė, tai kuo dar gali pasitikėti? Žinau, bet jei mano širdis liepia gyventi su tuo, su kuo negalėčiau. Jis ne šiaip vaikinas, jis yra tiek to. Dar pamanysit, kad išprotėjau. Aišku, kad nemėloji. Man gali sakyti viską, aš puikiai saugau paslaptis. Pasirodys jokinga, bet jis yra tas lom, atidarysiu. Labas, mažulė. Pamiršau pasakyti, kad netyčia pakviečiau ir dėdę. Savo dėdę? O kas? Padėk dar vieną lėkštę. Gal ir nieko tokio. Pone Johnson, prašau atleisti mano sūnėnų iš prastas manieras. Ačiū. Panelė Adamsas, šlų Landersas, tikiuosi nepiknaudžiauju gerumu. Jokių būdų, vienam žmogui vietos visada atsiras. Ačiū. Padėkos, diena yra šeimo šventė, o Lensas yra vienintelis mano giminaitis. Taip ir nevedžiu. Patinka šokoladukai? Ne. Tiesiog nesutikau tos vienintelis. A, taip, Lensas sakė, kad Rikas Raikeris tavo kaimynas. O kur Rikas? Keista, pasirodė, kad išėjo. Einu pažiūrėsiu. Ką jūs, jūsų užsiėmus? Aš nueisiu. Ačiū. Viršuje antros durys dešinėje. Rikai? Atsiprašau, kad vėluoju. O, ponas Landersas. Rikai, pačiu laiku. Prašau sėstis. Ne, iš pradžių maldelė. Jėzau. Amen. Prašom valgyti. Viskas atrodo taip skanu, Liusilė. Už tai turim dėkoti Rikui. Nuo tada, kai Albertas. Rikas mane išlaiko, jis susirado naują darbą. Naujas darbas, nieko nesakei? Na, aš esu neoficialus lomdžirgio fotografas. Kas atsitiko tavo rankai? Pasiuntinukas ant dviračio mane pargriovė. Bet matau, kad ir jūsų riešas aprištas. Taip, nusideginau karštą kavą. Ir lūpą įpjauta. Kreko pypkė sulūžo. Jūsų sprandas subraižytas. Taip, internete susipažinau su tokia mergina. O tavo kaklas apdraskytas. Aš internete susipažinau su vaikinu. Atleisk, Lensai. Mums reikia eit. Kodėl?
Kelnes prisišikau. I'll drive. Privešiu. Thanks for helping clean up. Ačiū, kad padėjai sutvarkyti, nėra už ką. Vargšelė tokia nuvargusi. Žinai, senukai po sočių pietų suglemba. Tai tu pažįsti Longshirkį? Taip, ko gero. Galima pasakyti, kad esam gana artimi. Ar jis niekada neklausė apie mane? Taip, kartą. Ką jam pasakėjai? Na, pasakiau jam. Žinai, džiau tokia. Kai žiūri ją į akis, o ji žiūri į tavo, tada žinai, kad padarytum bet ką, kad tik taptum geresniu žmogumi, negu esi. Nes jei kada pasisektų pabūti su ją, tada būtum vertas kiekvienos sekundės. Jos palankumo ir beribio grožio. Ir jos nesenkančios meilės. Neverk. Ne, akis graužia. Rikai, tokių gražių žodžių man dar niekas nėra sakęs. Kvepianti žvakė? Ačiū, Rikai. Rikai, aš taip sutrikau ir visgi... Puikiai žinau, ko noriu. Atsiprašau, kad įsibrovau, nekviestas. Nieko, tikėjomės, kad kas nors atidarys langą, čia darosi tanku. Taigi, čia yra Longshirkio irštva. Iš kur tu? Ne, aš ne kautis atėjau. Esu numatęs nužudyti tūkstančių žmonių. Šis apsilankimas tik parodo, kad visi stoja man skersai kelio, skaudžiai nukentės. Niekada. Laikas eiti. Lucy Adams iš Empire City'o rytinio rajono buvo sunkiai sužįsta, kaip jis susižydė skaudžiai. O Longshirkis? Galiu tik pasakyti, kad šį vakarą jis nieko neišgelbėjo. Daktare, kaip jie? Bijau, kad jūsų tėtos sveikata pablogėjo, ji nekalba, nevaikšta, nekontroliuoja žarnyno veiklos. O, siaubas. Žinau, jau sukūriau jai puslapį internete su pavadinimu pasiutusi šūdo mašina. Ji jau turi 40 draugų. Pala, čia kažkokia kita teta, jūs iškė dėl žarnyno neturi jokio vargo. Ačiū Dievui, nes ji numirė. Labai užjaučiu, Rikai, bet nėra to blogo, kas neišeitų į gerą. Šį rytą iš komos pabudo jūsų dėdė. Dėdė? Taip, bet kol kas jam apie tetą sakyti negalima. Jo psichika dar labai jautri. Menkiausia bloga žinia gali jį vėl nublokšti į komą. Supratau. Pone Adamsai, atėjo lankytojas. Ar Lucilė? Ne, ponė, tai ne jūsų velionė žmona, tai jūsų sūnėnas Rikas. Nepamirškite jokių blogų žinių. Prašom, ponė, išrašiau jums sąskaitą. Jis mane operavo. Taip, ponė, supainiojom jūsų vienu lyties keitimo užsigeidusiu pacientu. Nesijaudinkit, penio nepašalinom. Nupjovėm sėklides, bet kadangi jūsų žmona mirusi, jos vis tiek nebereikalingos. Reikia žmogų padrasinti, kad greičiau atsistotų ant kojų. Šiandien susirinkome atsisveikinti su Lucile Adams. Sudie. Dabar žodis apie velionę. Kaip baisu pagalvoti, kad tai paskutinis kartas, kai matau žmonos veidą. Dieve, Lucile. Kaip tu galėjai iš manęs atimti? Aš negaliu be jos gyventi. Lucile, mano meilė. Atsiprašau, vyko baisi klaida. Jūsų žmona čia. Tai yra jo žmona. Palaukit 5 minutes.
Ką darai, dėdė Albertai? Dar nebaigiau. O jūs laimingas perukas. Tai kur ta Liusilė? Ak, Liusilė. Turiu nuolaidų kuponą kremavimui. Rikai, labai užjaučiu dėl netekties. Kas yra? Žinau, kad prikalbėjau beprotiškų dalykų, bet dabar dar geriau negu bet kada suvokiu, jog negalime būti kartu. Netikiu. Tu mane myli, Rikai. Žinau, kad myli. Džil, patikėk, sakau tai dėl tavęs. Aš tavęs nemyliu. Tavęs nebėra mano top 5 skambučiuose. Kaip tu galėjai? Labiausiai tikėtina depresijos priežastis. Negaligi visą laiką sektis. Šį kartą nugalėjai mane tik 2 smūgiais, o tas 9 atbulinis mane pribaigė. Jėtau, koks šiukšlynas. Sveikas kaip sekas. Tau laikas tvarkytis. Kokia prasmė? Kaip tu atrodai? Valgai greitą maistą, nešioji netikras barzdas, o šiukšlių dėžėje radom tavo kostiumą. Aš jau nebelaum žirkis. Bet sakė, kad smėlio laikrodį žada 1000 išžudyti. Aš ne didvyris. Teta Liusilė mirusi, aš atstumiau vienintelę savo meilę, neskraidyti nesugebu. Dieve, kaip norėčiau, kad tas kvailas lomžirgis man niekada nebūtų įkandęs. Tada tavo tėvui gal nereikėjo palikti tau žiedo. Pažiūrėk, kokius žodžius tavo protėviai ant jo užrašė. Garbė, šaunumas, pasiaukojimas, pareiga, ryštas, drąsa, teisingumas, dora, brolybė, orumas, mažos kainos, prieinamas būstas, apsmukusios kelnės, pigi internetinė pornografija. Toliau lotyniškai. Rikai, didvyrio kelias yra pavojingas. Arba krisi, arba skrisi. Svarbiausia, kad eitum jo kupinas geriausių paskatų. Noras padėti kitiems, Rikai, tai daro žmogų didvyriu. Gal tu teisus? Bet net jei žinočiau, kaip sustabdyti smėlio laikrodį, aš nežinau, nuo ko pradėti. Kur jis ras tos 1000 žmonių vienoje vietoje? Žiūrėkit. Vyksta tiesioginė transliacija iš Empire Future konferencijų centro, kur susirinko 1000 žmonių ir patys šauniausi iš jų bus apdovanoti pasaulio humanisto apdovanojimu. Vairuosiu aš. Tas keliukas per žaidimo aikštelę gerokai sutrumpino kelią. Eikit, aš surasiu, kur pastatyti automobilį. Pone Valdavius, sustokit. Kiekvienais metais pasaulio humanisto apdovanojimai pagerbė didžiausius žmonijos laimėjimus. Iškilmingas renginys į Empire City sukvietė prestižiškiausius pasaulio lyderius. Atsiprašom. O galai, žiūrėk, princas Čarlzas ir Nelsonas Mandela, Nelsonai. Ei, aš irgi sėdėjau kaliūzėj. Vienas iš tų svečių yra smėlio laikrodis. Kuris? Ačiū už kvietimą, ponia Landersai. Na, kai tave gerbė visas pasaulis, norisi, kad šalia būtų patys artimiausi. Gal kada nors tu irgi būsi mūsų šeimos narė? Ponios ir ponai, pirmasis mūsų apdovanojimas skirtas už didžiausius laimėjimus medicinoje.
Už pionierišką triūsą moteriškų higienos reikmenų srityje Lula Andersas skelbiamas metų klizma. Metamas Gotė, šaunuolis, misteris klizma, kaip jis gražiai šypsosi, kaip jis visą spindė, jis metų klizma. Metų klizma, metamas Gotė, šaunuolis. Kaip jis gražiai šypsos, kaip jis spindė visas, jis metų klizma. Prašau pakelti klizmą aukščiau, ponė, dar aukščiau. Stokit, Landersai. Pone Raikerį, taigi, jau žinai? Visiškai teisingai, aš žinau. Kažkas šioje salėje yra smėlio laikrodis. Prašau padėti jį surasti. Smėlio laikrodis gali būti kiekvienas jų garbės svečias, galbūt net apšvietėjas. Galbūt tai nieko nereiškia, bet aš mačiau žmogų su kažkokiu kanistru. Tai galėjo būti seriliumas. Kur? Va. Įteikiamas kilniausiai pasaulio sielai jo šventenybei Dalai Lamai. Ta žmogus yra ne tas, tai smėlių laikrodis. Ne, ne, aš tai kur žmogus? Nutilk. Tu surezgiai sąmokslą nužudyti visus to žmonės ir aš galiu tai rodyti. Parodyk pasaulį, kokius šarvus lepi po drabužiais. Manęs nepolkinsi smėlio laikrodį. Tu ten apsikaišio serilijų moluitais. Nudėk jį. Tutu. Taikos. Tai koks? Velnės. Pavojus, seriliumas. Tu esi smėlio laikrodis. Smėlio laikrodis. Superherojų konferencija. Mums patinka rengtis mylimiausių superherojų ir piktadarių kostumais. Beje, taviškis kostumas klaikus. Smėlio laikrodį, tu neišsisuksi. Nieko nebus, lomdžergi, pavėlavai. Bėkit. Lik sveika, musytė. Lomžirgi. Ne. Kągi. Lomžirgi, tu privalai sustabdyti smėlio laikrodį. Negaliu. Nemoku skraidyti. Jei mano gyvenimas gali kažko išmokyti, tai klausykis. Dvasia stipresnė už kūną. Didvyris gyvena tavyje. Tai žodžiai iš Celine Dion dainos. Koks skirtumas, vis tiek tiesa. Teisingai. Veikia. Atleisk. Žiūrėk, Lomžirgi, mūsų miestas miršta. Kur aš?
Tu su manimi, mano meilė. O ką? Longžirgi. Iki nemirtingumo 10 sekundžių. Ne. Rose O'Donnell pozuos nuoga. Ne. Tik dabar supratai. Reikia nulupti kuo greičiau. Nebėra laiko. Velnio. Viskas baigta. Longžirgi. Jill. Pagavau. Rikai? Negi manei, kad leisiu nuskriausti savo mylimą merginą? Na, mes vis dar krentam. Velniau. Bet tik mokėčiau skraidyti. Gal mano didvyriškas gyvenimas nebuvo skirtas? Gal reikėjo įsitaisyti normalų darbą, tapti buhalteriu ar treneriu? Dangoraižis tikrai labai aukštas. Rikai, man nesvarbu, kas nutiks. Jei mirsiu, aš mirsiu laimingą tavo glėbį. Tu mano didvyris, Rikai Raikeri. Ir aš tave myliu. Taip. Ačiū Dievui. Nes liko tik 50 aukštų. Laikykis. Ačiū, Longžirgi. Tavo dėka miestas išgelbėtas. Teisingai pasakyta, daktare Hawkingai. Velnės. Laiminga pabaiga visiems. Einam vakarienės. Kas aš? Rikas Raikeris. Aš Longžirgis. Kol pasaulyje bus daromi nusikaltimai ir klestės neteisybė, aš amžinai būsiu superherojus. Aš esu smėlio laikrodis. Išmušė tavo valanda. He's always been looking for a plan.
Tėtė sako, kad mano krūtis šokiai per didelės, gal jis ir teisus. Pažiūrėk, milžiniškos kabo, kaip kokie bulvių maišai. Taip. Nėra į ką žiūrėt. Daktarė Hawking, aš jūsų gerbėja. Norėčiau parodyti savo supernovo projektėlį. Tavęs laukia astronominė karjera su tokia su baisia jėga. O kur Saturnas? Būtų baisu pamesti tėvo boulingo kamuolį. Štai ir jis. Ponai, jei jūs pasiruošę, leiskite jums parodyti ateitį. Stromai? Prašau pakelti. Kelk kaip žmogus. Moki skraidyti? Ne. Moki eiti kiaurai sienas? Ne. Ar permatai marškinėlius? Ne. Gali išgydyti prostatą? Stromai, kur mano tyrimo atsakymai? Gali daryti, ką norit savo koms, bet atjaunėsi tik 24 valandoms. O jei vienu kartu nužudysiu 28 žmonės, ar tada išgyvenčiau mėnesį? Jei vasarį, tai taip. Tu. Tu smėlio laikrodis. Gaila, kad pamatei, mėloji. Galbūt tai padės pasimiršti. Prie vartautojo mėgelis. Ką jūs darot? Imk mane. Tas mėgstinis aukštų kaklo baigė mane pasmaukti. Neįsivaizduoja tiesiog. Patys pamatysite, išeidamas galėsiu atiduoti odą nuo savo sprando. Senis Makas ūkį laikė, žaidė tenis bingo. Tomai? Apgavau. Viskas gerai, viskas tvarko. Aš nieko nedarau, tik norėjau paklausti. Stokit. Nutilkit, užsikiškit. Hei. Sklido gandai, kad norėjot gana, bet jūs pats sutiko čia ateiti ir dar pasakėt, kad kalbėsit apie... Tylėk. He's the douchebag of the year. Now, ain't he great, folks? Ain't he grand? The douchebag of the year. Douchebag, Mr. Douchebag of the year. Look at him smile, look at him shine. He's the douchebag of the year. This is the guy who wiped... Čia tas tipas, kurį šluosto subinę Erniui? Kur buvai? O tai ką man daryt? Atsiprašau. Atsiprašymas obinės nenušuostės. Smarkiau, darbuokis iš pėties. Dabar kakosi? Lomžirgi. Žmonės iš šiukšlyną išmeta keišiausių dalykų. Nuostabu, ar tu dirbi su Longžirgiu? Nu, taip mes dirbam kartu, mes viena komanda. Koks tavo vardas? Mano? Fantastiškas juodas gaid... Kakareku. Fantastiškas juodas kakareku. Galima, ponė? 2003-aisiais ponas Landersas pelnė nacionalinę mokslo premiją už tai, kad išrado klozeto dangtį, prie kurio nelimpa užpakalis. Tas dangtis išgelbėjo gyvybę, mano mačiutė jis yra. Atsiprašau, stokit į eilę. Ne taip reikėjo žudyti, man nepatiko. Šitaip daug geriau. Vat pagalais. Taip neteisinga. Jie neturi nieko. Kodėl mes turim 2 milijardus dolerių?
Tavo senelis mums paliko 3 milijardus, o mane visada sekės investuoti, tačiau tau nereikia sukti galvos. Turiu rytojus redaktorius kilti, jei su kažko mėgi, tai kartu permėgosi su visais, su kuo tas žmogus yra mėgojas, ar dėl to tam pigėjom, tai tikrai. Na, dabar žmonės gerai pagalvos prieš vokdami iš jūsų kramtomąją gumą. Rikui, jums bus labai sunku, bet teks atpažinti kūną. Čia ne mano teta. Žinau, todėl ir sunku. Viens, du, trys. Kur teta Liusilė? Ji namie, prišerta raminamųjų. Ji privertė žiūrėti moterų krepšinį ištisas 3 valandas. Noriu tapti šokėją. Tu puikiai šoki. Aš labai lanksti. Jei gautumėt užtektinai serilijumo, galėtumėt sukurti pakankamai galingą įtaisą, kuris ištrauktų gyvybinės jėgas iš tūkstančių žmonių ir jomis sustiprintų jūsų ląsteles. Stroma, jūs genijus. Wikipedia.